higienos priemonės jau tapo mūsų gyvenimo kasdienybė, todėl labai svarbu pasirinkti tinkamiausias. Dabar ir aiškinsimės, kokios higienos priemonės moterims būtų saugios, sertifikuotos ir ekologiškos. Būna dienų, kai moterį gali suprasti tik kita dailiosios lyties atstovė. Bloga nuotaika, dirglumas, mieguistumas, galvos skausmas ir kiti nemalonūs pojūčiai kas mėnesį vargina 8 iš 10 vaisingo amžiaus moteris. Todėl tuo metu, kai norisi saugumo ir patikimumo, mažiausiai reikalingas papildomas stresas dėl nepatikimų, nekokybiškų įklotų bei sudirgusios odos. Gentle Day gamintojai garantuoja, kad su jų įklotais moterys ne tik ilgiau išlieka gaivios ir švarios, bet ir išsaugo sveiką odą. Visiems Gentle Day gaminiams suteiktas ekologinis OEtex 100 standartas. OEtex 100 yra populiariausia nepriklausoma ekologinio tekstilės sertifikavimo sistema, sukurta vokiškai kalbančiose šalyse prieš 20 metų. OEtex 100 tikslas yra tiekti rinkai saugius tekstilės produktus, padedant tiekėjams ir gamybininkams ir informuojant apie tai vartotojus. Šiuo metu tarptautiniai OEtex organizacijai priklauso 15 tekstilės tyrimo institutų pasaulyje ir per 20 metų jau yra išduota daugiau kaip 100 tūkstančių sertifikatų. OEtex 100 tyria visus įmanomus tekstilės produktus, pradedant įvairiomis žaliavomis, baigiant pagamintais drabužiais, žaislais, namų tekstilės produktais, asmens higienos priemonėmis, minkštais baldais. Priklausomai nuo produkto sudėties, OEtex tyria apie 100 parametrų. Kuo tekstilės produktas turi didesnį kontaktą su žmogumi, su žmogaus oda, tuo reikalavimai yra griežtesni. Gentle Day higieniniai įklotai su tolimųjų infraraudonųjų spindulių ir anionų juostelė yra sudaryti iš orui pralaidžių medžiagų. Dėl to oda nekaista ir nešunta, anionų juostelė apsaugo nuo mikrobų dauginimosi įklotuose bei nemalonaus kvapo. Taip oda apsaugoma nuo sudirginimo. Gentle Day higieniniai įklotai ir moteriški paketai su anionų juostelėmis buvo ištestuoti Ispanijos tekstilės institute AITEX pagal OEtex antros produkto grupės reikalavimus. Antrai produktų grupė yra priskiriami produktai, kurie turi pastovų kontaktą su oda ilgą laiką. Tyrimų metu buvo nustatyta, kad Gentle Day higieniniai paketai ir įklotai atitinka OEtex standarto keliamus reikalavimus. Testų metu buvo patikrintos medžiagos, kurių kiekį reglamentuoja įstatymas. Gentle Day paketai turi ypač gerą sugeriamumo lygį. Palyginimui paimkime įprastą higieninį paketą, dar vieną ekologišką paketą ir Gentle Day gaminį. Į Gentle Day pilkime 60 ml skysčio. Į kitus du tik po 30. Tuomet ant kiekvieno uždėkime po servetėlę. Ir kągi matome? Ant įprasto įkloto uždėta servetėlė iškart permirko. Ekologiškai pristatomas įklotas 30 ml skysčio dar labiau nesugėrė. Servetėlė tiesiog nuskendo. O tai reiškia, kad tokių įklotų moteriai per dieną reikės labai nemažai. Tuo tarpu ant Gentle Day paketo uždėta ir stipriai spaudžiama servetėlė liko visiškai sausa. Netikite, atlikite šios bandymus namuose ir 100% įsitikinsite Gentle Day patikimumu. Taigi, naudodamos Gentle Day paketus, jūs ne tik jausitės saugiau ir patikimiau, bet ir mažiau nukentės jūsų piniginė. OEtex testų daugumą sudaro simuliaciniai testai. Tai yra imituojama, kaip kenksminga medžiaga gali patekti į organizmą kvepuojant per odą arba ryjant, jeigu tai yra prekės kūdikiams, kaip pavyzdys. Gentle Day yra 4 skirtingų rūšių įprasti dieniniai paketai, kurie puikiai tinka reguliarių menstruacijų metu, naktiniai paketai su papildomais sparneliais, gausesnėms mėnesinėms, ar po gimdymo, medvilninio paviršiaus kasdieniai įklotai bei klotai skirti kilnaitėms su juostele. O taip pat mini pakuotės kasdieniai įklotai, kuriuos patogu pasiimti į kelionę.
Prekyboje greitai atsiras naujiena Gentle Day ekologiškos rėvino servetėlės intimiai higienai pagamintos iš 100% bambuko pluošto. Be kvapės, nebalintos chloru, be parabenų, alkoholio, lauril sulfato. Kadangi servetėlės yra visiškai ekologiškos, atidarytą pakuotę reikia sandariai uždaryti, kad nepatektų nešvarumų. Ją reikėtų sunaudoti per kelis mėnesius. Dėmesio, Gentle Day gamintojai įspėja, kad tik perkant Gentle Day įklotus būsite garantuotos dėl anijonų juostelės veiksmingumo ir aukštos gaminio kokybės. Produktų galima įsigyti vaistinėse, didžiuosiuose prekybos centruose bei internetu. Gentle Day – tai jūsų geros savijotos garantas.